Ir pergalė Lietuvoje, sunkios vis dėlto rungtynės gavosi pabaigoje, kaip pakomentuotumėt mačą? Mano didžiausia problema buvo antras mūsų ketvirtis, kada pametėm savo koncentraciją ir pametėm tuos dalykus, ką labai akcentavomės. Leidom Dzūkijai pelnyti daug taškų antro šanso, pabėgti į greitą puolimą ir čia buvo problema, nes kaip rungtynių kontrolę paprasčiausiai paleidom. Galima sakyti, trys ketvirčiai buvo labai gerai, ypač gynyboje viskas tvarkojo, antroji pusė paprasčiausiai susitvarkėm su tais dalykais, ką akcentavom, tuos lengvus taškus ir besikeičianti gynyba tikrai davė vaisių to, ką norėjom. Gynyboje agresyvesnė buvo, kaip keista bebūtų, bet agresyvesnė gynyba buvo prie besikeičiančios gynybos. Šiandien virš 33 taškių išmetėte mažiau žaidimo baudos aikštelį varžovų. Gynyba tokia buvo ar reikalavo būtent to? Tikrai taip. Jūs žinot, kaip žaidžia Dzūkija, jų žaidimas pagrįstas yra procentų baudos aikštelė verčia visus turėti ir jeigu tu nori laimėti, tu turi pataikyti tuos tritaškius ir šiaip metimus iš distancijos. Taip, čia yra jų stilius, jų gynyba, taip, kol mes neturėjom to gero procento arba kartais gal per daug piknaudžiavom tais tritaškiais metimais, tol turėjom problemų, kai nepataikydom, bet kai pradėjom kaip skau, miksuoti ir daugiau ir prasiveržimais, ir kamuolys viduje, ir tada ir tritaškiai atsirado, tų laisvų metimų pataikėm ir kaip perlažėm tos rungtynės. Ypatingai tokiose rungtynėse prieš tokį varžovą, kiek svarbu, na, tokie stretch ketvirti numeriai, kaip Omari, Vytautas, kurie gali gerai pataikyti. Tai čia yra pagrindinis dalykas, nes jeigu tu nepataikysi iš distancijos, tu nelaimėsi prieš juos. Todėl, kad jie 3-4 žaidėjai žaidžia baudos aikštelę ir turi ir kūną, turi tą saizą, taip kad nu, čia reikia pataikyti. Ir matėt, kaip viskas greitai pasisuko, kai pradėjom pataikyti. Po šeštoji pergalė iš eilės, skaičiuojant ir čempionų lygą, jaučiat gerėjančią formą Neptūno po naujųjų metų? Ne, manau, kad čia pagrindinė priežastis to forma kaip forma, aišku, buvo duobė kai kuriems žaidėjams truputį, todėl, kad žaidė per daug minučių, nes buvo 3 žaidėjai traumuoti. O dabar atsirado rotacija, nereikia niekam žaisti virš 30 minučių, yra žaidimas 20-20 kelios minutės, yra treniruočių procesas normalus toks, koks turi būti, taip kad automatiškai, manau, aš tikiu tuo, kad kaip tu treniruojasi, taip ir žaidi.